Bet iš minimalios algos to padaryti negali. Moteris sako, kad dabar pinigų ir remontui užteks, ir vaikam liks. Antrasis laimėtojas iš Vilniaus kol kas nežinomas. Tą pačią dieną 35 tūkstančius litų namo parsivežė televizijos studijos žaidėjai. Bibliotekininkystės studentė Justina Semėnaitė iš Utenos auksinio drakono žaidime laimėjo 14 tūkstančių litų. Dar 20 tūkstančių litų pasidalino 5 mėlyną spalvą pasirinkę studijos žaidėjai. Kiti žaidėjai.